Prie starto linijos šiandien išsirikiavo ne trys favoritai. Numeris antras, ketvirtas ir numeris penktas, kurisgi žirgų šiandieną nuskins laimėtojo laurus. Todėl skelbiu lenktynes pradėtas. Sveiki sulaukę naujo žaidimo. Puikus startas. Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 11. Priekyje numeris 7. Wow. Šalia 11 numerio bėga numeris 12. O, jūs tik taip pasižiūrėk. Ką mes matome? Į priekį veržiasi numeris 12. Puiki kova. Įveikus lygiai pusę trasos, pirmieji bėga dalyviai, kurių numeriai 12 ir 6. Taip ir toliau, taip ir toliau. Nagi, pirmin. Į priekį smarkiai įsiveržė numeris 7, aplenkęs numerius 12 ir 6. O aš galvojau, kad situacija klostysis kitaip. Žiūrėkite, numeris 6 veisi numerį 12. 200 metrų iki finišo. Nedrįstu daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 6. Taigi pirmą vietą laimi numeris 6. Antra vieta atitenka numeriu 11. Trečią vietą laimi numeris 7. Na, kokia krūvina kova. Ar matėt, kaip rungiasi numerį pirmas ir šeštas? Tiesiog fantastiškos lenktynės. Iš tiesų verta išmėginti laimę ir kurstyti savo emocijas mūsų lenktynėse. Pabandyk ir tu.